Sveiki, naujas video ir šiandien mes darysim nugarą. Tai šiandien pamatysite realiai insane nugaros treniruotę. Akcentuosim labiau vidurį nugaros. Tam, kad nežinau, paaiškink. Būtiškas paaiškinimas būtų taip, kad daugiau gabalų visokiausių matytume tą nugaros ir išėjimų per vidurį. Nes šiuo atveju pas mane yra pločių yra. Dabar iki varžybų liko vis savaitės ir kelios dienos, tai man reikia, ypač už man atsilieka tas vidurys visas, trapecija ir visa kita. Tai akcentuosim tą patį viduriuką, tai jeigu norite su nugaros labiau storesnės, daugiau detalinius matyti visą kitą, tai šį dienų tai yra jums. Tai ką, nežinau, pradėkim ir važiuojam. Pradėsim nuo čia. Nes kadangi sveriu vis tiek 117-118, tai iš karto pulti daryti prisitraukimus, kai dar sanariai nėra prajudinti. Nu, visai tokia kaip traumos tikimybė yra visai gan didelė. Jeigu sverčiu 7 kilo, tai dzin, galiu iš karto prisitraukimus daryti. Tai aš mėgstu pradėti nuo šito treniruoklio, tam, kad vis tiek lengvesnį svorį užsidėti, pajaust. Plus dar siūlau irgi, kaip pradėti nugaros treniruoti, tai padaryti paimat ir pritraukit pečius į galą. Būdu jūs aktyvuosit nugarą. Ir būtent tas raumuo, žodžiu, paaiškinsiu taip, kad visi supras, tas raumuo labai yra reikalingas tam, kad jūsų pečius pritrauktų į galą. Tai labai, turbūt, dažas atvejus jūs matyt pas savo draugą ir dar ką nors, kad pečiai eina labai daug į priekį, tai čia nes būna raumuo sutrumpės, raumuo yra stipresnis arba sutrumpės ir traukia pečius į priekį. Todėl dar ypač šitą pratimą pradžioj, arba gali treniruotis, tas raumenukas yra labai mažas. Ir silpnas, jeigu būtent nerašote pratimo, tai jis pradės jį aktyvuoti, tai tas raumuo aktyvavęs pritrauks pečius į galą. Tai čia toks kaip laikysina, dėlis labai pliusas, taip aš jeigu noriu sutvarkyti savo tokius pečius, masažuokit krūtinės raumenį, sparną ir darykit šito pratimo. Pamatysiu jūsų laikysiną per savaitę, per dvi iškart pasikeis, va taip. Saint Fitz rūpų prototipai jau bus kitą savaitę. Tai su savim pasiimsiu savo pirmus rūbų dizainus pagamintus, nu pagal mano dizainą viskas. Viskas padaryta pagal medžiagas, kurias pats išrinkau, pats spalvas išrinkau, pats dizainą, papaišėm su dizaineriam. Tai žodžiu, bus pirmas prototipas pasiūtas su vėjų, jau kitą savaitę gausiu ir kaip tik skrendu jau kitą savaitę į varžybas Ispaniją. Tai kaip tik būsiu tenai su savo prototipais, tai bus proga padaryti skausių fotosesijų gerų, nes pasisamdžiau videografą, kas žino, nu, sekat man Instagram'e, jau žino tai, nes minėjau, kad ten pasisamdžiau ispaną videografą, kuris realiai 3 dienas, kol aš būsiu varžybose, tai diena iki varžybų, varžybų diena, dar po varžybų, bus su manim viską filmuos, ką aš darau, kokių maistų kraunus, kokius angliavandenius valgau, kada negeriu vandens, druskos manipuliacija iki pat scenos, tada kaip grimą deda, užkulisiai, backstage'os, kaip užsipumpuosiu prieš pat lipant į sceną, viskas bus nufilmuota, tai manau, ta medžiaga bus auksinė ir jums tikrai patiks tas video, plus, kaip tik buvo, padarysiu savo naujais prototipai, jūs pamatysite prototipus, kaip atrodo, pirmieji vienetai Saint Fitz, pristatymas, tai kaip tik fotkių bus, tai bus ledas.
pratimas, mano mėgstamiausias. Realiai su juo užauginau nugarą, manau. Realiai platus pristraukimų variacijos ir va, štangos turga prie savęs. Top 2 pratimai, kurių niekada gyvenime nepraleidau nuo sporto pradžios. Tai 8 metai. Šie 2 pratimai mano buvo mano nugaros treniruotės. Splite. Aš spradau, kad turiu menį. Tai dabar 6 serija. Šita pirmas pratimas buvo treniruoklyje. Tai mes ten padarėm 6 serijas, bet padarėm daugiau pakartomų. Privalyti kraujo, pajaust raumenį, užpumpuot. Tai kažkur darėm po 12-15 kartų. Dabar eis bazės pratimas. Jį einam heavy, kad būtų 120% jėgos. Nu 100-120, iš visų jėgų. Tai realiai 6-8 pakartojimai. 6 serijos. Dabar paskutinę seriją uždėjau dar daugiau svorio, padarysiu iš kokius 3-4-5. Kada iš karto Paulius man padės nuimti svorį, nuimęs svorį iš karto vėl be pergus vėl darysiu. Tai vadinamos drop setas, tai dabar bus drop setas. Maksimaliai iš visų jėgų kiek galim. Drop set. Tam ir naudoju šituos, kaip galėčiau pilnai sumušti, nes pirštai būtų pavargę, nepaėčiau tiek kartų padaryti. Plius mažiau dilbis veikia, daugiau nugarą. Labai praverčiu tokie ant bazinių pratimų maksimaliai sumušti tik iš nugaros. Iš jų sagų. Trečias pratimas. Tai kaip matot, leidžiam ne į krūtinę, o žemiau krūtinės. Tada dirbs sparno pačia. Tai nori, kad nugara iš žemiau prasidėtų, tai labai šios pratimas idealus. Tai ne į krūtinę, o po krūtinę. Dirba skirtingos raumenų grupės, pabandykit. Sprendimas gali labai gerai treniruokliai vidury galėti treniruotis, kur yra įsirems su krūtinė. Šiandien neišėina čytį, neišėina naudoti inercijos. Tai realiai viskas tik iš raumens. Tokia nugara būna negyva. Vis tiek tas vidurys nugaras nebai yra dar paliestas. Nes viskas iš sparnų, iš rankų, iš pečių darai. Tai jau kaip realiai raumenys aplinkui yra mirę. Tai tie labai izoliuoti pratimai ir treniruoklyje labai yra gerai. Tai čia grinai mažesnis svoris, labiau ant pajautimo, suspaust, tik iš nugaros įsirėmęs. Tas vidurys nugaros labai. Vai, dviejų savaičių proga, dviejų savaičių proga iki varžybų, padarėm tokį mini konkursą. Vai, jeigu žiūri šitą video, įkelk į savo Insta story, užtagink mane, kad aš pamatyčiau, kad tai padarėjai. Ir žinoma, būtinai turi būti prenumeravęs šitą kanalą ir turi sekti mane Instagram'e. Šiuos dalykus esi padaręs, išrinksiu. Tai trys žmonės, kuriems padovanosiu sporto planą. Bet sporto planas bus ne šiaip šabloninis bet koks. Bet grinai, jūs man parašysite savo tikslą. Svorį, ūgį, amžių, kiek laiko sportuojat. Ir pagal visą tai padarysiu grinai pagal jų sporto planą. Tai aš manau, čia visą geras dylas. Fine. Vis tiek realiai savaitę iki varžybų. Aš būsiu Ispanijoje. Nedirbsiu, gulėsiu lovą, ilsėsiuos, pozuosiu, ruošiuos.
Tai biškį laiko turėsiu, galėsiu skirti tau, kaip tik tau padėti sporto planą. Tai va, tai jeigu nori dirbti su manim online, puikiai proga. Žiūrėjom, o dabar paskutinis pratimas ir nusilenkimai nugaros. 3 serijas po 20 kartų. Ačiū, kad žiūrėt, treniruotė baigta. Susitiksim neužilgo, naujas podcastas dabar jau greit vėl bus. Jums tikrai, manau, patiks. O dėl konkurso dar irgi galiu pridurt didesnę tikimybę žmonės gaus namėt, kurie dar story, kuri repostins mane užtagins, paminės, kodėl būtent yra verta žiūrėti mano video, stebėti mano kanalą ir sekti mane. Tiesiog man įdomu jūsų nuomonę ir pagal tai aš realiai galėsiu matyti, ką man reikėtų akcentuoti labiau savo kontente, kurį darau. Ir aš suprasiu, kas jums labiau patinka ir galėsiu realiai priimti ir kritiką. Ir kaip minėjau, matysiu, kur patobulėti ir matysiu, ką labiau akcentuoti, kokius video kurti. Tai va, tačiau jums rest. Realiai viskas turi gautis natūraliai ir nuo širdžiai. Nenoriu, kad bandytumėt įtikti arba kažką gražaus rašyti specialiai, kad laimėtumėt planą. Tiesiog, jeigu norit, galit pridurti, jeigu ne, tai ne. Čia jums spręs, bet tiesiog, kad būtų nuo širdų. Bet vis tiek, visus šitas video viską aš darau, kad darau širdies, kad man tai patinka ir jaučiu, kad kažkam sudėjau kažkos naudos, kažkas gali kažko išmokti iš tų video. Tai kitaip skatina edukaciją. Ir jeigu aš realiai iš jūsų žinučių sprendžiu, kurias man rašot, matau, kad yra žmonių, kuriuos įkvepiu, kurie kažko nori išmokti, kažko nori sužino. Ir būtent dėl jūsų tai ir darau. Tiesiog noriu kažką gero atiduoti. Taip kaip daug žmonių man padėjo gyvenime. Turėjau keltą mentorių, žmonių, kurie man patarė, visą kitą, tai jums be galo dėkingas. Tai aš noriu, kad ir jūs irgi tobulėtumėt, mokintumėtės, skaitytumėt knygas. Jeigu į dieną sugebi bent pusantį pasakyti knygos, tai respektas. Tai aišku, tu esi prie Insane Fits komandos. Tai ką, iki kito karto, peace viso.